dienos klausimas. Kągi, 13:07, beveik 13:08, prie mikrofono Aurimas Perednis ir kaip visada tokiu metu dienos klausimas tiesioginiam žinių radijo eteryje, kasgi šiandien ryškesnio, kas įdomesnio. Dar viena 5-6 metų Putino kadencija, na, toks įvykis, aišku, žiūri tai ir galvoja, na, galbūt sulauks Rusija prezidento, kuriam karas nebus reitingo darimo būdas, valdžios darimo būdas, valdžios išlikimo būdas, žmonių kančios, na, tikėkime, sulauksim tokių laikų. Prasideda iš ankstinis balsavimas Lietuvos prezidento rinkimuose, referendume dėl pilietybės išsaugojimo. Na ir kiek čia mes turim? 8 kandidatus. Europos parlamente turėsim 15-14 partijų ir vieną koaliciją. Na, tikrai yra iš ko rinktis, yra iš ko pasirinkti pagal savo skonį, pagal savo sąžinę. Na, svarbiausia tą pilietinę pareigą atlikti ir padaryti taip, kad 5 metus nesinorėtų gailėtis ir spjaudyt pasižiūrėjus į veidrodį. Na, Kinijos vadovas Izipinas lankosi Prancūzijoje, Makrono vaikystės kalnus apžiūrė, kur jis užaugęs, rytoj Vengrija, Serbija. Kinijos vadovas lankysis ten, Budapešte, šiaip Orbano įdomi, tai aišku, čia daug laidų apie tą Orbano poziciją tokią, man teko būti Budapešte prieš kokį gerą mėnesį, tai, na, iš tikrųjų, tas kontrastas miestų, geopolitinių kontrastų, kur Samsungas ten ličio baterijų gamyklą didžiausia pastatęs prie Budapešto, eini per Budapeštą miesto centre, China bankas, Kinų bankas didžiausias, na, ir, žodžiu, tų geopolitinių kontrastų galima matyti toj Orbano tokioj balansavimo politikoj. Kągi mes aptarsim šiandien, aptarsim Izraelį, paliaubos bus nebus Izraelyje, vakar Hamasas pasakė, kad jos laikytųsi, jos pritartų paliauboms, na, Izraelis nepaisant to, kad laiko Izraelį už rankų visi, kas tik gali, nuo vakarų partnerių, nepradėt Rafako šturmo, Rafako operacijos, nepaisant to, Izraelis kažką šią nakt pradėjo, kaip tai vertinti, kokias tai turės pasekmes, kokios viltis taikos artimuosiuose rytuose, po 14 valandos žinių kalbėsimės apie tai, o dabar jau apie algas, apie minimalią algą ir apie tai, kas vyksta, aišku, mūsų ekonomikoje turim pirmą ketvirtį su beveik 3%, 2,9% augimo, daug kas čia nustebino, bent iš mano kalbintų žmonių, kad toks pliusas Lietuvoje pirmo ketvirčio. Tiesa, natūralu kyla klausimas, kokiu tempu kils algos, vidutinė alga, kokiu tempu kils minimali mėnesio alga, dėl kurios jau čia šnekos prasideda ir kas klausosi žinių radijo, viena iš mūsų pokalbių jau girdėjo šitą temą, pasistumdymą tarp profsąjungų tradiciškai ir verslo apie tai, kiek čia turėtų būti minimali mėnesio alga, dabar siūloma turėti ją kiek daugiau nei 1000, siūloma, turiu meni, kad čia dar derybos bus, dar iš tų formulių, kurios turės būti, maždaug žiūrima į vidutinę algą ir kokia dinamika kyla ji, tokia dinamika, kai kurie ekonomistai sako, turėtų kilti minimali mėnesio alga ir aišku, tie prasideda tradiciniai ginčiai, bankrutos įmonės net laikys, nebus iš ko didinti algos, tai apie tai šnektelkim dabar, kiek šiemet auks algos, kiek didės minimali mėnesio alga, koks santykis vidutinės algos ir minimalios gali būti, kokios to pasekmės gali būti, apie tai pakalbėsim ir pradedam laidą su maistininkų profsąjungos pirmininku Raimundu Tamošausku. Raimundai, sveiki. Labą dieną. Gal pradėkim dar ne nuo minimalios mėnesio algos, čia paskaičiau, ką tik Delfyje Žygimanto Maurico tokį opusą, tokį trumpą interviu. Vilniaus apskritis tapo turtingiausių regionų Baltijos šalyse, remiantis 22 BVP duomenimis, praneša Luminoro banko ekonomistas Žygimantas Mauricas. Jo teigimu, dar neseniai vijome Stalino regioną, esam pralenkę dabar kaimynus ir Vilniaus regiono nominalus BVP vienam gyventojui pasivijo Europos sąjungos vidurkį. Nu va, norit pamatyti, kaip gyvena vidutiniai europiečiai, atvažiuokit į Vilnių. Tikėkimės, kad ir gimtoji jūsų Klaipėda neatsilieka. Kokios pradžiugino šitą žinią jūs ar ne? Nu, Klaipėda ar Lietuva ar Vilnių? Čia dabar klausimas. Mes turime kalbėti apie tai, kad Vilnius vis dėlto koncentruojasi tai, kad yra aukštesnės algas gaunantys žmonės. Visos ministerijos, įmonių ofisai, direktoriai, bankinis sektorius, visas yra Vilniuje. Jeigu pažiūrėti, jokio, praktiškai visos įmonės ten turi savo ofisus. Tai yra, tai žmonės uždirbantys
didesnį negu vidutinį ir kelis kartus atlyginimą. Tai yra logiška, kad tenai ir koncentruojasi. BVP ir gaunasi didesnis, bet kaip pasižiūrėsim į tas pramoninės vietas, jeigu pažiūrim, nu, aišku, ir Klaipėda ir Kaunas, kur daugiau pramoninės zonos yra, jie taip pat neatsilieka. Bet turbūt bet natūraliai sostinių tai fenomenas, investicijos, kompetencijų centrai sostinėse, tai čia gal ne, tam čia tikrą prasme turėtų. Čia jokio pasiekimo nėra, čia nematau jokio pasiekimo. Algos kainos aukštesnės sostinėse taip. Visur tai būna. Dėl to, kad tenais koncentruojasi įmonių vadovybės, bankinis sektorius ir visa kita, kur yra aukštesnis atlyginimas, tai logiškai viskas ir gaunasi. Čia pasižiūrėjus, kur vis regionas yra turtingiausias, galite pasakyti, kad tai yra šalies sostinė ir kur bankinis sektorius yra susikoncentravęs. Tai nenustebino, jokia prasme šita žinutė jūsų. Absoliučiai. Kągi, pradėkim dar diskusijas, jos jau prasideda beje, Raimundai, apie minimalią mėnesio algą, aš tik priminsiu studijos telefonas tiems, kas norėtų prie mūsų apie algas, apie pragyvenimą, apie darbą pasikalbėt, 2-4-3-1-4-3-1 ir dėl Vilniaus, ir dėl minimalios mėnesio algos, ką jūs galvojate apie tai, kokiu tempu ji turėtų kilti, ir žinių radio programėlė taip pat jungta, brūkštelkit į ją, Andrius dar prideda ir tranzitas į Rusiją visas per Vilnių, bet ir turtinė atskirtis, ko gero tapo didžiausia, sako Andrius. Na, tas svarbu, džini koeficientas atskirties rodantis, bet gal prieisim ir prie jo, Raimundai, kokie lūkesčiai dėl minimalios, kaip tie šokiai, kurie dabar prasideda jūsų nuomonė, vyks? Nu, čia reikėtų mums pasiimti praėjusių metų diskusijas ir paleisti tos pačius įrašus, įtariu, kad visi argumentai... Galim kartot laidą. ir bus tas pats, galima nieko nekeisti, tik tai pasakyti, kad čia kalbama apie 25 metus. Nu, bet skaičiukai skiriasi, jau kalbame virš tūkstančio minimali mėnesio alga. Tai jeigu pamenate, prieš metus mes šnekėjom, aš jau sakiau iš karto, kad tūkstantis turėtų būti minimumas jau šiais metais. Ir jisai turėjo būti, tik tai, kai mes profsąjungos ir vyriausybės sutarėm, kad padalinsime šitą didinį, MMA didinimas buvo smarkesnis padarytas negu numatyta, tai gavosi tas persiskirstimas per MMA ir minimalios algos kėlimą ir žmonėms faktiškai gavosi, kad rankas gaunama suma padidėjo tiek, kiek ir buvo iš pradžių suplanuota. Bet kai visą laiką prasideda tas šokis pas mus dėl to skaičiuko, nuo ko mes skaičiuosim, nuo kurios vidutinės algos. Sutarėm formulę, kad turi būti 45-50% vidutinės algos, bet jau 2-3 metai ir 4 mes niekaip net 45% nepasiekėm ir visi sako, kad tai yra gerai. Tai jeigu laikytumės tos formulės, tai ir iš tikrųjų pagal Lietuvos banko paskaičiavimą šiandien turėtų būti pas mus 50% su vidutinė alga. Tada įsijungia kitas mechanizmas, kad pradedame skaičiuoti vidutinę algą be priedų, be premijų, be nieko kito. Tvyka ta prasme, nu, kad dar sumažinti 15-20% realią algą, tada galima būtų skaičiuoti. O Lietuvos bankas paskaičiavo pagal tą sumažintą sumą, tai gaunasi 1070. Ir aš sutinku su Inga Ruginienė, kad čia turėtų būti startinis skaičius, bet startinis ne į apačią derantis, o į viršų, nes, nu, pridėkim dar 15-20%, kas yra įvairūs priedai visą kitą ir minimali alga turėtų būti visai kita, nes vidutinė alga tikrai bus kokie 2400-2500 kitais metais. Tai reiškia 1200-1100 yra ta suma, kuri turėtų būti kitais metais minimali alga. Supratau, tokia suma, aišku, jūs čia taip gražiai priminėt, mūsų klausytojas Tadas dar primena, sako, kad patinka jam Vokietijos pavyzdys, Berlynas nėra padarytas šalies bamba. Rimantas sako, kiek Vilniui sukurta visokių iš biudžeto išlaikomų institutų, įmonių, asociacijų, agentūrų, kuriuose įdarbinti žinomų žmonių vaikai su gerais atlyginimais, sako mūsų klausytojas Rimantas. Taip, dar visos ministerijos atsiminkime, jeigu ką. Taip, tai čia dar, sakykim, bet yra šalių, vat priminė germanų pavyzdį, turbūt Šveicarija, kažkiek galbūt ir Skandinavijos šalis, kur yra tos daugiau, nėra tokio atotrūkio, sakykim, sostinės kaip, fenomeno tokio, koks pas mus. Žinote, Europos Sąjunga, Briuselis, Strasbūras, tarp dviejų šalių padalinti, bent jau. Irgi yra, tai šalis, kurios normaliai žiūri į plėtrą, stengiasi iškirstyti ministerijas, įsakyta, kad būtų palygesnis pasiskirstimas ir tada nebus. O galima šitą regioninę politiką aktyviau vykdyti, nepakankamai daroma pas mus jūsų nuomonė, kad ta šalis būtų tolygesnė, nes lyg ir geografiškai nedidelė šalelė, galima kažkaip čia ją. Pamenate, kas buvo. Ir tas ministerijas iškraustyti, ir tos bankus iškraustyti, ir tuos teismus iškraustyti, bet visi nori Vilniui būti. Taip, taip, bet
Grįžkim prie minimalios mėnesio algos, nors čia klausytojai mus atsuka vėl atgal prie to Vilniaus, kažkaip šitą naujieną užkabino ne vieną mūsų klausytoją, tai galite ir dėl to paskambinti, ir dėl Vilniaus, ir dėl minimalios. Dabar jeigu, kaip sakėt, atsuktum plokštelės, ar 10, ar 20, ar metų senumo visą laiką, tą argumentą Raimundai girdėtume, verslo argumentą, verslas kalbės ir mūsų laidoje kiek vėliau. Nu, žodžiu, bus bankrotai, pasipils problemos, pasipils žmonės į darbo biržas, jeigu mes čia šiek tiek provokuosim aktyviau tą minimalios algos didinimą, padarysim daugiau žalos ekonominės nei naudos. Ką jūs į tai? Bet nei karto, kiek čia 15-10 metų šnekama, nei karto tai nepasiteisino, nei karto to nebuvo, nei kas nepadidėdavo, būdavo atvirkščiai, nedarbas mažėja, gyventojų pajamos didėja, vidutinis atlyginimas didėja. Nu, tas nė karto toks, žinot, nė karto, kaip pasako žmogus, nu vis tiek buvo matyti visko. Pasaulyje yra visko. Metų gazdinama, bet niekada tai neįvyksta. Nu, tai bent kada nors padarytų, tai bankrotai ir visą kitą vyksta dėl kitų reikalų. Žinot, dabar bet kurį pramininką paimtumėt, jisai pasakys, aš nemoku minimalios algos savo darbuotojams. Man gėda tai daryti. Nu, nėra tokių. Minimaliai alga pas mus yra tik tai, kur svarbi. Tai svarbu yra paslaugų sektorius, tas yra, kur bando pas mus išspausti iš tų žmonių, kurie yra nesuvienyti profsąjungas, visą kitą visokie kurjeriai, barmenai, taip toliau, kurie iš arbatpinigus verčiami užsidirbti ir viskas. Bet ta pramonė, kuri pas mus Lietuvoje pakankamai gerai išvystyta, nemoka minimalios algos. Ir nu, yra tokia nuomonė, ką mums toks verslas, jeigu jis tik minimalę sugeba mokėti. Ir aišku, čia pasipila tada daug komentarų į šitą nuomonę, kad čia, žodžiu, pabandykit jūs patys verslą padaryti, su kur tada kalbėkit. O kaip jums atrodo? Taip, vertas verslo vardo verslininkas, kuris moka tik minimalę? Taip, aš sakau, tokias įmonės turi užsidaryti, mano pozicija labai paprasta yra, jeigu žmogus nesugeba mokėti oraus atlyginimo savo darbuotojui, kaip pavyzdį sakau, nu jeigu žmonės dirba picerijoje ir negali savo picos nusipirkti kiekvieną dieną pavalgyti, nu tai ką gamina jį, to maisto. Arba nueiti pas konkurentą pavalgyti, arba konkurentas ateit pavalgyti. Nu tai ko vertas toksai darbas, kad tu neužsidirbi netgi pavalgyti to įmonėje, kurioje pat dirbi. Tai čia reikia pradėti kalbėti apie tai, kad žmogus turi uždirbti tiek, kad tai galėtų būti pilnateisis mūsų visuomenės narys, kad galėtų naudotis tom paslaugom, iš kurių tas verslininkas nori uždirbti. Dabar jokingai atrodo, aš noriu daug uždirbti, bet savo darbuotojams nedirbsiu, kad jie negalėtų nueiti pas konkurentą pavalgyti. Nu tai iš kur atsiras tie pinigai ir iš kur atsiras tos apyvartos, kad tie smulkieji verslininkai pradėtų užsidirbti. Čia yra paprastas dėsnis. Mums reikia daugiau pinigų mūsų ekonomikai, kad mes pradėtume geriau gyventi. Kad pinigai suktųsi, reikia daugiau mokėti algų ir tada tie pinigai niekur neišvažiuos, jie liks vartojime ir džiaugsis tas pats verslininkas tuo ratu tokiu užsuktu. Kitas argumentas dar, jeigu žinot, pas mus yra viena iš mažiausių dalių iš BVP tenkančių atlyginimus, jeigu žinote, tarp trijų Baltijos šalių. Estai, Latvijai didesnė dalis skiriama yra uždirbtų pelnų darbuotojų atlyginimus. Taip pat yra rezervas pas mus. Tas pats ir su visais vidurkiais Europoje žiūrint, tai kad šitoje vietoje tai tikrai mes esame toje vietoje, kur mūsų atlyginimai yra sukūrimo produkto vertėje mažesnė dalį užima negu kitų šalių. Ir dabar spūstis, kad mes tapsime nekonkurencingi, jeigu atsiras tokia pat arba daugiau užims, nu nėra. Nes kas keišiausiai yra, kuo daugiau atlyginimas užima sukūrimo produkto vertėje, to šalis konkurencingesnė yra kažkodėl, jeigu pažiūrėti išsivysčiusios šalis. Ten tai atlyginimo visai kiti yra ir kitokie pelnai sukuriami kažkodėl. Pas mus galvojama, kad reikia nemokėti pinigų, kad būtų pelnas didelis, bet taip nebus. Kągi, aišku, klausytojai meta klausimus. Viskas brangs, didinsite mama, viskas brangs iš paskos. Ką jūs į tai? Pavyzdžiui, kas brangs? Nu, logika tokia, žinot, didini atlyginimą, didini paslaugos ar prekės kainą. Nu, pas mumis vienas paslaugas, tai yra kirpyklos, tai yra masažai, tai yra pramogos, tai yra maistas, kuris yra kavinės ir visa kita. O šiaip tie, kas gamina maisto produktus, visa kita tenais, nu, ir taip kelia algas, aš nežinau tokių įmonių, kurios mokėtų minimalią algą. Šiais metais jau kiek mūsų maisto pramonė įmonėse dirba, tai jau prasideda algų kėlimai. Vičiūnų grupė 9%, kablelis vienas kelia visai grupiai, nu, darbuotojams, tai apatiniai gražiai. Tenais minimo jie nemoka, nes darbuotojai nesuranda už tokią algą dirbti, tai jie vis tiek drįsta kelti ir nežiūrėdami tai, ar bus minimali alga kilus ar nekilus. Čia tik tai mums dėl tų paslaugų. Nu, kas
gausi 10% didesnį atlyginimą, bet kur vietoj 1000-1100 uždirbsi, tikrai už tą 100 eurų papildom galėsi 2-3 kartus nueiti į kavinę, restoraną pavalgyti. Supratau. Kągi, dėkui. Raimundas Tamošauskas, profsąjungų, maistininkų profsąjungų pirmininkas ir Vidmantas Janulevičius, pramonininkų prezidentas konfederacijos. Sveiki, Vidmantai. Sveiki. Tai ką, yra prielaidos padidinti minimalią algą iki 1070, ko prašo profsąjungos, kokį lūkestį turi. Yra tokios prielaidos nuo kitų metų tą padaryti ar ne jūsų galva? Aš manyčiau, aišku, praeiti metai mes visi puikiai žinom, nutylim, bet jie visgi buvo susitraukimo metai. Ir daugelis ryčių, ir mes matome pagal paaugusią bedarbystę, ir daugelį kitų dalykų. Bet šie plus 2,9. Bet pirmas ketvirtis aš nedaėjau, Aurimai, iki jo dar. Aš kalbu apie praeitus metus. Tikėkime, kad tai yra tvarus atsigavimas šis pirmas ketvirtis ir tokios prognozės yra. Nepaisant to, kad mūsų rinkos visgi irgi nėra labai stipriai atsigaunančios, dar pagrindinės eksporto rinkos ir Skandinavija ir Vokietija, jos jau lipa iš duobės, bet dar tokio tvaros patikimo augimo nėra. Faktas, kad minimali alga kažkiek tai pakils, bet mes visada kartojame vieną dalyką. Labai lengva kelti, labai lengva judėti, kai ekonomika juda į viršų ir nėra jokių problemų. Bet kol kas tie debesėliai sklaidosi, tai augimas bus, bet ar tikrai 1070, tai šitoje vietoje mes tikrai turime skepsio. Ir manau, kad tas augimas, kuris bus galbūt apie 1000 ir bus logiškas tvarus augimas, kuris buvo iki šiol pastaruosius 20 metų, aš manau, mums yra ko gero labiau suprantamas ir artimas. Nu, bet kas trukdo mokėti daugiau, Vidmantai, na, 1000 eurų, mes čia kalbam apie sumą su mokesčiais, tai dar, sakykime, mokesčiai kažkiek. Mes suprantam, kad pragyvent už tokią sumą, ten gavus 700 į rankas, nėra taip paprasta, jau nekalbant apie Vilnių. Tai ir jo. Čiagi tie skaičiai, kiek čia tos minimalios gauna, čia tik keli procentai Lietuvos, bent jau oficialų skaičiai, nėra tikrai daug žmonių. Tai kas trukdo iš tos apačios šiek tiek pakelt žmonės, kad tos skurdo mažiau būtų? Netrukdo šitie dalykai, bet turim suvokti, kad Vilnius tai ne regionai. Ir kad regionuose, ta prasme, tas pakelimas, jisai daro tą vietinį verslą mažiau konkurencingą, ar apdirbamoji gamyba, ar dar kas nors. Faktas, kad atlyginimas tas kils, bet turime irgi subalansuotai visą tą reikalą žiūrėti. Vilniuje nėra tų minimalaus atlyginimo mokesčių, nei Kaune, nei Klaipėdoje, mes matome, kad atlyginimų vidurkis, jis yra viršė. Bet minimalios algos atlyginimas stumia į viršų lygiai visas kitus atlyginimus. Ir kai mes kalbame dabar, kad va, Lietuva yra didžiulė skurdo šalis, tai jeigu jūs užkeliat viršutinę lygį ir užkeliamas kiekvienais metais po 12% punktų, tai be abejo visada galbūt regionuose einančios algos jos nespėja pakilti kitokio ir tada mes patenkame į skurdo lygį. Turim suvokti, nuo kokio lygmens mes čia skaičiuojame. Tai tiesiog mūsų siūlymas subalansuotai žiūrėti, faktas, kad jie reikia kelt minimalų atlyginimą, ir žiūrėti be abejo, vat, kokios tos prognozės. Tai apie tai ir diskutuosime, manau, trišaliai taryboje, kiekvienas su savo argumentais. Esmė, kad efektyvumas, produktyvumas ir našumas Lietuvoje tikrai neauga taip kaip atlyginimas. Tai mums reikia išsilaikyti konkurencingiausią ekonomiką Baltijos šalyse, kokią mes iki šiol buvome, ir tikimės, kad būsime dar ateinančius 20 metų. Nes 20 metų Lietuvoje atlyginimai kilo daugiausiai iš visų Europos Sąjungos šalių, augimas bendro vidaus produkto irgi buvo didžiausias, tai mes ir norim išlaikyti tą patį pagreitį, kad galima būtų judėti į priekį. O tam reikia visų kartu ir su profsąjungom diskusijų, argumentuotų kalbų, kaip ir ką mums daryti, kad ateitis būtų tvari. Vilnius aplenkė gyventojų matuojant BVP lygį Taliną. Buvo Talinas kažkaip aukščiau už mus, dabar Žygimantas Mauricas sako, kad jau Vilnius. Baltijoje esam Vilniaus regionas vienas aukščiausių pajamų regionas, lyginant Europos Sąjungos, mes esam vidurkyje praktiškai. Gerai, blogai, tai kaip jūs vertinat per na, bendrai gera žinia, bet per tą regioninę prizmę, apie kurią jūs vat užkabino, tai čia gali, žinot, tas atotrūkis dar didėt labiau. Teisus, aišku, mes džiaugiamės, būdami Vilniuje, kad Vilnius aplenkė patį Taliną, visą laiką mes rungtyniavom šitoje vietoje, bet esminis dalykas be abejo yra ir pramoninkų konfederacija, Lietuvos pramoninkų konfederacija, yra labai svarbu, kad regionai vystytųsi ir plėstųsi lygiai taip pat, nes didžioji dalis apdirbamosios visgi pramonės yra regionuose ir mums tai yra tiesiog būtina kelti regionus. Ir galų gale, aišku, kad išlikti konkurencingiems, be abejo, tie regionai turi išlaikyti kainos kokybės
ta prasme, paralelė, nes ir ta pati, vat, jūs kalbat apie minimalią algą, bet daugeliu atveju pragyventi regione yra dvigubai, trigubai paprasčiau kartais ir pigiau negu tam pačiam Vilniuje, jeigu žmonės turi savo ūkį ir taip toliau. Taigi, kaip tos regionus tokius sveikus, Vidmantai, užvest? Aš vat, nežinau, pavažiuojatgi jūs į vakarus, važiuojat ten kokią Austriją, miestelis, keli šimtai gyventojų, kavinė, autoservisas, prekybos centras, visa ekonomika tiesiog kunkuliuoja, o pas mus atvažiuok į mažą miestelį tuščia. Taip, taip, čia yra tikrai didžiulė problema, kaip susigražinti tuos tą jaunimą, tuos vaikus, kurie baigia mokslus didmiesčiuose, kad jie grįžtų dirbti į savo regionus. Tai vėlgi reikia paskatų, kad visgi ten būtų darbo. Darbo, inovatyvaus darbo, kelti, aš manau, esminis dalykas būtų iš miestų apdirbamą gamybą, kur yra labai brangu šiandien dieną jau turėti ir įmonės, ir specialistų surasti. Aš manau, kad mes turime naujas darbo vietas kurti regionuose. Nieko mes naujo nesugalvosim. Ir čia turi būti paskatos tam, kad mes tos regionus išlaikytumėm, vystytumėm, nes ten yra infrastruktūra, kuri kainuoja. Deja, demografija mūsų nedžiugina ir senstanti visuomenė, išnykstantis ir kaimai, ir mažėjantis rajoniniai miesteliai, aišku, mus skaudina kiekvieną, ta prasme, pravažiuojant prie jos. Be papildomos politikos, to tikrai papildomo finansavimo, to tikrai nebus. Pramoninkų konfederacija visada palaikė savo regioninės asociacijas, tik priminsiu tai, kad nėra jokios kitos organizacijos, kuri turėtų 7 asociuotas struktūras regionuose ir didmiesčiuose ir kitur. Ir mūsų noras, aišku, yra plėsti jos ir vystyti, nes pasikartosim, atid didmiesčiuose išliks didelės aukštos pridėtinės vertės produkcijos gamyba, kūryba, paslaugų eksportas, bet kažkas tai turi gaminti ir paprastus dalykus. Aš juokaudamas, taip sakyčiau, ten kirvio kotą reikia irgi kažkur pagaminti. Ir be abejo, mes turime išlikti, nes tas kirvio kotas yra reikalingas toj pačioj Europai. O gaminti didmestį yra gana sudėtinga. Taigi aš noriu pasakyti, kad turim surasti galimybių, kaip įdarbinti kuo įmanoma daugiau žmonių tose regionuose, kad jie toliau ten liktų gyventi. Čia šiaip žmonės labai daug pradėjo rašyti, gal aš porą komentarų ir labai trumpai, jeigu Vidmantai, vieni siūlo, Ramūnas, mažint mokesčius regionam, Zita siūlo regionų mediciną, švietimą regionuose stiprinti. Justas sako, regionų problema yra maža konkurencija darbo vietų. Dažniausiai įmonės susitaria dėl miestelio gyventojų atlyginimo ir tik minimumas gali gelbėti tokius kartelinius susitarimus, kaip suprantu, sugadinti, sudaužyti vis dėlto dėl tų susitarimų. Gal kaip jūs vertinat? Iš tikrųjų taip yra, kad maža miestelė susibėga 3 verslininkai ir sutarė, kiek mokėta. Aš tikiuosi, kad taip nėra, nes čia yra konkurencijos pažeidimas ir už tai yra, noriu įspėti ir dabar naudodamasis proga, kad tai yra tikrai labai didelės atsakomybės toms įmonėms, nes baudos su konkurencijos taryba siekia iki 10% metinės apyvartos. Tai gali jeigu demaskuotų tokius susitarimus kartelinius regionuose, tai būtų rimtos sankcijos. Tai tikrai tai yra didžiulė problema, jeigu taip yra, aš tikiuosi, kad to nėra. Būkime atviri, o kad švietimas, medicininės paslaugos turi būti prieinamas rajonams, nu tai ko gero aš jau net nenoriu kartotis, kitaip mes ten tų žmonių nesulaikysim, nes jeigu pagyvenę žmonės neturi galimybės turėti tinkamą servisą arba išsilavinimą, nu tai kas ten gyvena? Tai be abejo, kad mes turime žiūrėti, kaip išlaikyti tą visą infrastruktūrą, kad tie žmonės ir nebėgtų. Kągi, dėkui, Vidmantas Janulevičius. Ačiū Jums, naujausios žinios. Vidmantas yra pramonininkų prezidentas. Grįšim po žinių. Dienos klausimas. Kągi, bičiuliai ir bičiulės, 13:38. Čiagi dienos klausimas žinių radijo tiesioginė metrija, kaip visada tokiu metu. Ir laukiam Jūsų skambučių, replikų, komentarų. Kalbam apie algas, kalbam apie tai, kiek šiemet jos augs ir, na, kalbam ir apie minimalią mėnesio algą pradėjom nuo jos, dėl kurios čia prasideda kalbos ir prasideda diskusijos, kiek ji turėtų didėti nuo kitų metų. Na, viena aišku, kad ji turėtų viršyti 1000 eurų, 1030, 1070, verslininkai, kuriuos kalbinam, atsargesni, sako, na, nėra tų tokių prielaidų labai optimistinių, daug didint minimalią algą. Aišku, skaičiai kalba patys už save dažniausiai. Pirmas ketvirtis Lietuvos, pirmas ketvirtis ekonomikos plus 2,9. Toks yra rodiklis. Matysim, aišku, kaip bus kitais ketvirčiais, bet panašu, kad galim turėti, jeigu čia kokių juodų gulbių nepasirodys, apie 2% augimo, taip sako ekonomistai, na ir atitinkamai kyla noras pakalbėti apie algas, kiek jos turi didėti. Čia dar ir naujiena apie Vilnių, kuris čia aplenkė Talino regioną, Vilniaus regionas, ar
Džiugina jūs tai, kad Vilniaus regionas vienas turtingiausių, pats turtingiausias Baltijos šalių tarpe, ir kita vertus čia jau užsisuko diskusija ir mūsų laido apie regionus. Na, ar tas atotrukis tarp Vilniaus ir regionų nedidėja. Tadas Povilauskas, Seb banko ekonomistas, su mumis dabar telefonu. Sveiki, Tadai. Sveiki. Kągi, tai gal pabaikim dėl minimalios mėnesio algos, kadangi jums priklauso frazė 1030-1040 eurų, nuo kitų metų mes laisvai galim tokį dydį pasiekti. Taip, Tadai, ar nekoreguojat savo pozicijos kažkur perskaitytos mano prieš laidą? Kol kas ne, nes vėlgi ta šitie skaičiai yra, na, kaip aš galvoju, kad vis tiek turės būti turbūt rastas tas aukso viduriukas, tiek Lietuvos bankas, jis turbūt oficialiai patiks savo skaičiavimus trišaliai taryboj, kiek pagal tą vadinamąją formulę, kiek turėtų kitais metais didėti minimali mėnesio alga, tai panašu, na, vėl kalba Lietuvos bankas, ką ir mano, ir turbūt kitų skaičiavimų rodo, kad yra, na, tas maksimalus dydis yra 1070, gal net ir, jeigu bus dar atnaujintos prognozės finansų ministerijos į geresnę pusę, ir 1090 eurų per mėnesį kitais metais galėtų būti pagal tą formulę, bet manau, kad na, normalu, kad bus derybos ir darbdavių atstovai turės savo poziciją, darbuotojai savo. Ir jeigu bus apsistota kažkur ties viduriu, kas vėlgi tie 1030 ar 1040 eurų, tai būtų daugiau negu 100 eurų per mėnesį, daugiau lyginant su šių metų minimalia mėnesio alga, ir kas irgi augimas būtų 12%. Tai, kas nėra mažai, atsiminkim, kad šiemet minimali mėnesio alga augo 10%. Taip, tai kitais metais turėtų būti kažkas panašaus, o jeigu tie 1030-1040, tai būtų ir dar daugiau. Tai, supratau. Tokia dinamika, tokia logika. Tai tie plus 10% turėtų ir vidutinė alga šiemet kilt? Pasižiūrėsim, kol kas yra iš sodros duomenis, yra jau ir iš kovo mėnesio, tai kažkiek teisinasi tos mūsų prielaidos, kad taip mes sausį vasarį matėm tikrai gerokai viršijusi algų augimą negu tikėjomės, taip ir buvo 11-12%, lyginant su praeitų metų sausiu vasariu. Kovo mėnesio duomenys nesiniai buvo paskelbti, sodra paskelbė, kur augimas buvo, na, jis buvo apie 10%, bet vėlgi čia kaip ir minėjom, kad dažniausiai kovo balandį būna privačiam sektoriui, būna algų peržiūros ir tas metinis pokytis jis turėtų kristi į vienženklį dydį. Tai tas yra atsitiko, jeigu žiūrim į uždarąsias akcinės bendrovės, tai metinis pokytis kovo jau buvo mažiau negu 9%. Taip? Bendras skaičius yra virš 10%, bet jį lemia valdžios sektoriaus, ar tai būtų biudžetinės įstaigos, ar viešosios įstaigos, kur augimas yra ir 14-16%. Taip? Tai va čia būtent valdžios sektorius tuos duomenis gerokai pagerina šiais metais, bet kol kas manau, kad ką rodo, na, ką galvojam, kad šiais metais vidutinis darbo užmokestis taip maždaug apie 9-9,5% šiais metais, jis labai realu, kad gali paaugti. Aišku, kai mes kalbam apie vidutinius, žinot, dalis klausytų ir tikrai pagristai plyšta nervai, maždaug kaip, žinot, tam anekdote, vienas valgo kopūstus, kitas mėsą, vidutiniškai mes valgom balandėlius, arba dar kitas yra apie vidutinę palatos temperatūrą, irgi panašus. Bet tai nieko nepasako, kaip jaučiasi konkretus ligoninėje, ta konkreti Lietuvos situacija dažnai atsiremia į tą problemą, kurią galima turbūt kaip paprastai pavadinti mažų pajamų regionuose problemą. Tadai, kaip ją spręsti? Vat mūsų klausytojų nemažai apie tai rašo, čia paskelbus, kad Vilnius čia gyvybingiausias ekonomiškai ir sparčiausiai besivystantis pagal pajamas miestas Baltijos regione, ir na, natūraliai kyla klausimas klaipėdiečiui, pakruojiečiui, anykštėnui, rokiškėnui, o kur čia mes visoj toj visam tam paveiksle ir kokia čia mūsų dabar situacija? Jeigu žiūrėsime tuos naujausius duomenis, tai vat ir šiais metais algos labiausiai kyla būtent ne Vilniuje ir ne Kaune, o mažesnėse savivaldybėse. Ir net jeigu imsim to 5 miestus, tai Vilnius yra, Vilniuje algos auga mažiausiai. Ir čia vienas iš tų atsakymų yra, na, jis nėra konstruktyvus, bet jis yra reikalingos tos priemonės, kurios padeda per nelyg Vilniui netitraukti, kai kalbam ne apie ekonominę galę, bet apie darbo pajamas. Tai yra tokie sprendimai kaip valdžios sektoriaus algų pokyčiai, taip, nes vėlgi, jeigu žiūrėsime tas mažiausios savivaldybės, kur yra mažiausios algos, ar tai būtų Zarasai, ar tai būtų Lazdijai ir kiti, na, pavadinkim, kur yra, na, labiau galbūt tokia pasienio
regioną ir savivaldybės, tai ten yra gerokai didesnė to viešojo sektoriaus darbuotojų dalis, apskritai tarp visų darbuotojų, nes vėlgi, ar tai būtų ligoninės, poliklinikos, slaugos įstaigos, administravimo mokyklos, nes to verslo yra pakankamai mažai. Tai vėlgi, keliant valstybės sektorių atlyginimus, tai kažkiek galima, tai kažkiek sprendžiama, plus minimali mėnesio alga, taip apie kurią kalbėjom, tai vėlgi ten yra daugiau mažesnių pajamų gavėjų. Ir būtent va šita priemonė yra labai aktuali šitiems regionams ir kuri irgi verčia irgi pernelyg neatitolti nuo vilnietiškų algų ir mažesniuose regionuose. Tai čia yra tokios pavadinkime, tokios valstybės sprendimai, kurie problemos nesprendžia, bet tiesiog jie ją sušvelnina. Na, o tiek atsiriamama tai, kad tiesiog didinti verslumą, didinti darančių savo verslą asmenų didinti skaičių, taip, nes na, tik tais ten, kur pats verslą, kur darbo vieta, ten gali ir daugiau uždirbti. Tai tas receptas lieka tas pats. Eikim prie klausytojų pastebėjimų, tai aš ir kitus paskaitysiu čia gal apibendrinu. Ar mūsų algos atitinka A, darbo vertę ir B, pragyvenimo lygį? Darbo vertę, turbūt kodėl regionuose nėra tos maži atlyginimai, nes vėlgi ten tie kuriami produktai, ar tai būtų pramonė, ar tai būtų, na vėlgi, dažniausiai, sakyti, atlyginimus lemia, net negali, jeigu toje savivaldybėje nėra eksportuojančio sektoriaus, kuris galėtų eksportuodamas pasiimti pajamas iš užsienio ir gauti tas didesnės pajamas, tai vadinasi, lieka tik paslaugų sektorius, taip, ir lieka tai, ką gamini ir parduodi vietiniams, o kadangi vietinių perkamoji galia yra mažesnė, tai ir to augimo potencialas yra mažesnis. Tai vėlgi, mes atsiriamam tai, kad reikia, kad tuose regionuose būtų kuo daugiau eksportuojančio ir tas didesnės pajamas galinčio pasiimti iš užsienio asmenį. Dabar perkamoji galia, na vėlgi, jeigu žiūrėsim minimalios mėnesio algos, tai pokyčius, ar vidutinio darbo užmokesčio pokyčius. Nes vėlgi, čia jūs pradžiai minėjot, kad vieniems yra vienaip kitaip kitiems ir tas vidutinis dydis neparodo, bet vėlgi, tam yra analitikai ir ekonomistikai ir sodra, kur tikrai visais kampais ir pjūvais išpjausto, kaip kam keitėsi pajamos ir jeigu jūs atsiversime sodros tikrai geras ketvirtines apžvalgas pastaraisiais metais, tai pamatytumėt, kad būtent daugeliui mažųjų pajamų gavėjų, būtent pajamos, daugelis jų ir gavo didesnės pajamas. Mažiesiems ir augo labiau, jūs sakot. Turime nei, kad taip, nes vėlgi tie sprendimai, kaip minimali mėnesio algos padidinimas, prisiminkim šiais metais 10%, praeitais metais 15%, tai na, tokie sprendimai jie lemia, kad nėra klausimų, jeigu taip esi mažų pajamų gavėjas, tai mama pakilo, tai tiesiog ir automatiškai tam žmogui pakilo. Problema aišku, kad tas lygis, taip mama, yra žemas. Ir va čia ta klausimas, taip ką daryti, kad dėl to ir kalbam, kad mama turi didėti, tai turi didėti tuo, na, pavadinkim, 8-10-12%, kad nebūtų pernelyg žemas lygis. Bet perkamoji galia, jeigu pažiūrėsim, kiek kito infliacija per 3-4 metus ir kiek augo gyventojų pajamos ar minimali mėnesio alga, tai šiais metais jau tikrai pajamų augimas yra didesnis negu infliacija, vat per tuos pastarosius 4-4, tuos tikrai tokius, na, didelių svyravimo metus. Taip, tadai dar paimkim tada vieną kitą klausimą trumpai. Ilona, aš čia skaitau iš eilės, jūs galėsit sureaguoti. Nėra problemų su vidutinėm ir didesnėm algomis, problemos yra tik su mažomis algomis, šauktuku baigė Ilona. Kitas klausytos, kaip vystysim regionus, kai gimstamumas sumažėjo 3 kartus. Gimstamumas lyginant 90-ųjų ir dabartinių metų, jis iš tikrųjų beveik 3 kartus yra sumažėjęs Lietuvoje gimusių kūdikių skaičių, turėjo omeny klausytos Lina. Galbūt alga Vilniuje augo mažiau nei kitur, tačiau pažiūrėkim, koks pradinis taškas, nuo kurio kilo, sako Lina. Kitas klausyto, turtingiausias regionas čia apie Vilnių, kieno sąskaita, be mokyklų, be darželių, be gatvių ir kiemų sistemos, su nuskurdusiais pensininkais, turtingas tik kultūriniais renginiais. Gintas, kaip gražinti jaunus žmonės į regionus, kaip pavyzdžiui, visam Kupiškyje yra jo neplanuojama palikti tik 3 mokyklas, klausia Gintas. Ilona, dažniausiai labiausiai
verkia ir vardija dažniausiai daugiausiai priežasčių, dėl ko negali ar nenori mokėti darbuotojams didesnių algų. Tie, kurie gauna didžiausius pelnus, yra turtingiausi. Tokios replikos, ką jūs į tai, Tadai, trumpai? Geros replikos tikrai ir Lino, ką jis įstigo. Taip, čia yra problema, taip, kad mes, kai kalbam procentais, taip, kad auga minimali mėnesio alga 10-15 procentų, bet taip nuo žemos bazės. Ir čia yra problema, kodėl atotrūkis tarp Vilniaus ir tų mažiausias pajamas gaunančių savivaldybių, vėlgi, na, tie patys Zarasai, Skuodas ar kitos, nes taip aukti 10-15 procentų nuo, na, vidutinio atlyginimo, kuris yra ten turbūt 1300 ant popieriaus, lyginant su Vilnium, kur yra virš 2000, tai vėlgi, na, tai aišku, nuo mažesnio skaičiaus augi daugiau. Ir tą tikrai atsižvelgiam ir suprantam. Ir dabar klausimas, ką daryti, kai tie mažesnieji regionai nyksta. Na, aš atsakymo, kaip sakyt, turbūt reiktų klausti politikų, ką daryti, bet turbūt atsakymų daug nėra, ne? Ir šitoje vietoje šitie regionai natūraliai, jie labiau turbūt čia yra esmė, kad ne atskirtas savivaldybės žiūrėti, bet kad būtų keliose besiribojančiose savivaldybėse vienas stiprus taškas. Taip, nu, kaip pavyzdys, nežinau, būtų Marijampolė ir aplinkiniai, ar tai būtų Kalvarijos, Vilkaviškio, ten Prieno savivaldybės, taip, tai kur žmonės tiesiog važinėja ir dabar važinėja, taip, tikrai daug darbus, 20, 30, 40 kilometrų į kažkokį vieną stipresnį to regiono tašką, kuriame yra koncentruoti darbdaviai. Tai turbūt va, šitas scenarijus yra toksai, kur mes einam ir kad jeigu žiūrėti į tas mažesnės savivaldybės, na, ten tų gyventojų nepadaugės. Tai čia šito vietoje taip, čia pakeisti likimo ir pasakyti, kad ten vėl daugė žmonių ir, na, turbūt čia būtų labai optimistiškai. Tadai, ačiū Jums už pokalbį, ačiū už prisijungimą. Sebo ekonomistas Tadas Povilauskas. Gimstamumą Zigmas siūlo padidinti neperkant tankų, o tuos pinigus išdalijant žmonėms, kaip suprantu, kurie ir norėtų turėti vaikų. Aišku, įdomus Jūsų pasiūlymai, tik aš suprantu, kad ten yra kiek struktūrinių problemų daugiau, Zigmai, nei tik pinigų kiekis ir jų dalinimas. Bet įtraukim prie pokalbio dabar jau prie mūsų tuoj prisijungsianti Vytautą Šilinską. Vytautas yra socialinės apsaugos ir darbo viceministras. Sveiki. Labai diena. Nu, dar iki minimalios prieisim, bet bendrai vyriausybė, kokias problemas Lietuvoje su algom matot Jūs? Su algom problema ta, kad kadencijos pradžioje vidutiniškai valanda kainavo apie 3 kartus mažiau lietuvių negu Europos Sąjungos vidurkis. Tos algos buvo pakankamai mažos ir mes lenkėme tik Rumuniją, Bulgariją. Valandinį Jūs turite omeny, čia svarbu, taip, valandinis darbo žmogus. Taip, tai kad lietuviai dirba daugiau valandų, tai čia kitas faktas, tai tas mėnesinis geresnis gaunasi. Bet čia kiek valanda kainavo darbdaviam, tai čia su visais mokesčiais, su viskuo, už tai yra palyginama. Labai geras rodiklis, Eurostatas skelbia. Tai per šią kadenciją pavyko aplenkti net 4 valstybės – Lenkija, Latvija, Kroatija ir 23 metais aplenkėm dar ir Maltą. Tai tempas yra geras, EBPO skelbė, kad nuo 19 metų, jeigu jie tikrino, kad tai yra nuo COVID-o, kad daugelyje išsivysčiusių šalių atlyginimai realūs, atsižvelgiant į infliaciją, vis dar nėra pasiekę iki COVID-inio lygio. Bet Lietuva nėra tarptų šalių, o Lietuva yra šalis, kur atlyginimai augo sparčiausiai. Tai realūs atlyginimai, tai reiškia atmetus infliaciją. Tai nepaisant to, kad mes turėjome... Aš ir norėjau klausti, infliacija plus 20 buvo, tai čia vat, kiek jinai nuskurdino mūsų visus. Jau atmetus, nepaisant aukštos infliacijos, kurią mes turėjome aukštesnė negu kiti, mes turėjome aukščiausius atlyginimų augimus ir todėl net ir atsižvelgus infliaciją, realaus atlyginimų augimas buvo aukščiausias tarp EBPO valstybių. Tai esame, kaip sakyt, esame dar pakankamai prastoj situacijai, nes jeigu šiai dienai, kur sakiau, 3 kartus kadencijos pradžioje atsilikom nuo Europos Sąjungos vidurkio už valandą, tai šiai dienai atsiliekam apie 2 kartus. Nes šiai dienai, kai pradėjom už valandą, kainavo apie 10 eurų, dabar yra apie 15 eurų paskutiniai duomenys Eurostato 23 metų, bet Europos Sąjungos vidurkis yra 32 eurai kažkur. Kieno tai nuopelnas, viceministrė, vis dėlto? Čia, aišku, Jūs pradėjot kadenciją, vyriausybė, tuoj pasakysit rinkimai, bet jeigu čia verslas kalbėtų, tai, na, dažnai sakoma, kad mūsų verslas
velniškai apsukrus ir gana taip neblogai, sakykim, prisitaikantis prie visokių netikėtumų, ar ten pandemija buvo, ar karas, ar vakarų rinkose kažkoks pasėdimas, tai kažkaip mūsų verslininkai sugeba išlįst pro tą adatos skylutę ir štai šiemet plus 3% beveik. Visos visuomenės nuopelnas, mes kaip, kaip visuomenė pasiekėm kartu ir čia atskirai negali, ir verslas be darbuotojų nebūna, ir darbuotojai nebūna be verslo, o, kaip sakyt, vyriausybės darbas pagrindinis matyti netrukdyti ir kiek įmanoma padėti. Tai čia matyt, kad Lietuvai pavyko šitoj vietoj visiems kartu susiburti. Ir taip, kaip ir mažo verslo ir mažos valstybės pagrindinis privalumas yra greitis. Tai mes tikrai visas krizės reagavom daug greičiau negu kitos šalys. Žinau, pavyzdys buvo tas pats ukrainiečių priėmimas, žinau, kitos šalys dar diskutavo, tai ką čia daryti, kaip daryti. Vokiečiai iki šios dienos diskutuoja, tai ar darbinti Ukrainos pabėgėlius ar ne. Tai mes pirmom dienom nusprendėm, kad taip reikia darbinti, nes žmonės užsimirš sunkumus visus darbe, bus įtraukimas į kolektyvą, plus bus pajamos. Ir jau registracijos centruose buvo užimtumo tarnybos specialistai, kurie iš karto siūlė darbą. Darbdaviai dar prieš atvykstant buvo suregistravę darbus užimtumo tarnyboje ir jau laukė ir priėmė žmonės. Tai mūsų tas privalumas greitis, sakot, šita šalis mačius ir blokadų, ir krizių, ir žmonės išgyveno ir susitvarkė. Linas, čia gal arčiau jums klausimas, viceministrė. Linas sako, žmona pagimdė trečią vaiką, jos vaiko priežiūros išmoka skaičiuojama pagal algą prieš 6 metus. Reikia indeksavimo, sako Linas. Tikrai reikia, nėra to indeksavimo. Prieš 6 metus kokia alga buvo išmoka pagal tai skaičiuojama. Jo, šita problema nebuvo aptaręs, nebuvo užšiuotas, bet šiaip tai teisingai sako, iš tikrųjų turėtų persižiūrėti, nes jeigu vieną po kito ar net 3 vaikus išėjo vaiko priežiūros atostogų, tai skaičius nesikeičia ir tada tikrai lieka ta maža suma. Tai čia, jeigu nesunku, persiūskit, kam priklauso vyriausybiniam sluoksniui. Jo, galima būtų išspręsti, turbūt, jeigu čia tikrai tas atskaitos taškas minus 6 metai, tai logikos nedaug, iš tikrųjų, kiek čia kas pasikeitė. Aš pasižiūrėsiu palaidos iš karto. Taip, dabar dėl minimalios mes kažkaip suplanavom ir kelios minutės iki žinių ir nepaklausti negaliu, vis dėl to, kaip dinamiką jūs matot minimalios ir kokius efektus tai gali duoti, jeigu ta minimali alga didėtų ten iki 1070 ar 40, kiek čia dabar aplink tokius skaičius sukasi kalbos. Tai čia pati nemėgstamiausia mano tema, minimali alga yra, kur kasmet tenka komentuoti, nes jinai yra daugiau kaip padalinti pinigus. Kiek gauna žmonių, mes čia taip vis klausdavom, keli procentai turbūt, kiek? 25 tūkstančiai žmonių, kurie dirba pilno etatu. Jeigu mes imam žmonių dirbančių nepilno etatu, tai tų žmonių daug gaunasi, sodra kažkada skaičiavo ten 200 tūkstančių, bet ten patenka ir vadovai, kurie vienai valandai būna įsidarbinti. Tai aš žiūriu pilno etatu. Žmonės, o čia šešėlio neslėpia tie dalykai, tie skaičiavimai, kaip jums atrodo, nes kaip ten tos valandos, sakot, įsidarbinė. Ne, dėl vadovų ten yra įprasta praktika, jeigu daug įmonių, kadangi su vadovu turi būti sudaryta darbo sutartis, tai vadovai sudaro, bet sudaro vienai valandai, pavyzdžiui, užsienietis vadovas yra ir jam užtenka, nes jis turi pavaduotojus, turi visą aparatą tam, kad jam padėtų valdyti ir jam užtenka. Tai čia nemanau, nėra šešėlio, o legaliai pilno etatų, ką mes matom statistikoje, tai 25-26 tūkstančiai. Ir išlieka šitas skaičius stabilus, net ir keliant minimalią algą, kuri per šią kadenciją kilo 50%, tai išlieka tas pats. Tai čia geras rodiklis tame, kad neauga šitų žmonių, nepaisant, kad kilo minimalią algą, neauga žmonių skaičius, kurie dirbo už minimalią algą ir jisai išliko stabilus. Ir kokia dinamika judėt? Vat vyriausybė turi poziciją ar dar ne? Judėt minimalią dinamiką? Jo, tai formulė sutarta dar nuo 17 metų yra ir jinais nesikeičia. Dabar atvyksta dėrybos tarp darbuotojų ir darbdavių, kad gal reikėtų pakeisti, nes lapkričio mėnesį turėsim perkelti minimalios algos direktyvą, kuris sako, kad reikia atsižvelgti į našumą, į ilgalaikius pokyčius įvairius ir našumo, ir atlyginimo, ir perkamosios galios. Bet Lietuvos banko specialistų vertinimu, kad iš tai ta formulė, ką mes turim, tai iš principo yra atsižvelgia. Nes šiandienos formulė tai yra 50% nuo vidutinio atlyginimo. Klausimas, tai kas mes diskusija būna, tai nuo kokio to vidutinio atlyginimo.
šių metų, ateinančių metų, su priedais priemokom. Čia nervas, bet mes labai metų, gerą tai klausimą dar viceministrė gavom iš mūsų klausytojo. Ir labai trumpai, jeigu galit, kaip čia sako suprast, taip, BVP jau vidurkį pasiekėm, Vilniaus vidurkio valandinis 2 kartus mažesnis. Pagavot klausimą. Jo, aš suprantu, kur diskutuoju, apie ką sako, bet čia reikia irgi klausimą ir Lietuvos banko, reikia lyginti su kitom šalim, kodėl čia taip išsiskiria, aš konkretaus atsakymo neturiu, aš turiu tam tikrų spekuliacijų, kad čia gali būti susiję ir su mūsų, tarkim, transporto sektoriumi, kur supraskime, kad į BVP tai skaičiuojasi, bet kai mes imam atlyginimus, tai ten dienpinigių nebus, ar ne? Kitas dalykas, kai paskui imame pinigai, ar lieka ekonomikoje, ar nelieka, tai jeigu dirba užsieniečiai, tai jie pinigų siunčia į savo šalį, Lietuvos ekonomikoje nelieka. Kągi, čia turbūt atsakymo reiktų ieškoti. Kągi, Vytautai, dėkui. Vytautas Šilinskas, socialinės apsaugos ir darbo viceministras, buvo su mumis, o dabar naujausios žinios, po jų kelsimės į artimuosius rytus. Dienos klausimas.